Nuotaikos geros, jau šį sezoną kažkaip pavyko visur į finalus prasimušti. Tai visi patenkinti, džiaugiasi, dabar švesim. Aišku, dar MKL finalo ketvirtas liko, bet džiaugiamės iškovota vieta. O finalo varžybos buvo įtemptos, sunkios, klampios rungtynės buvo. Mus pagavo jų spaudimas, atiksliau aikštės gynyba, nes jie sustoja, mes nepataikėm. Kol prisitaikėm prie jų gynybos, šiek tiek laiko pritrūko. Nu, neužteko. Komandai sekės gerai žaisti, nuotaikos irgi geros buvo. Aišku, norėjusi atsirevanšuoti Salantų vėjų už patirtą pralaimėjimą pirmose rungtynėse. Tai finale tą ir padarėm. Nu kaip, finalas buvo iš tikrųjų mums baisius, labai nepataikėm. Ten statistiką žiūrėjom, tritaškai buvo 28-4. Baudus irgi 21-9, tai labai daug pritrūkų taškų. O šiaip tie jaunimas, nu, užmėtimus. Šiaip buvom sugrįžę į varžybas, bet vėl nebeimėtim ir paleidom vėl varžybas. O šiaip noriu pasveikinti varžovus, tikrai gerai kovoja. Laukia šviesi ateitys jų, nes tikrai neblogų komanda. O ką mes bandysim kitais metais atsigrėpti? Šiaip pradžia buvo iš tikrųjų nesunkiai. Laimėjom daug varžybų, dideliais skirtumais. Paskui pasipylė traumus, iškrito porą žaidėjų. Iškritom į duobę. Ir jau pasimatė atkritimus varžybos ketvirtfinalis su Klaipėdos Nafta, kad jau buvo sunkiai. O pusfinalis iš vis pirmas varžybos pralošėm, bet biški susiėmėm, pasitreniravom kartu. Ir iškart matėsi rezultatą. Ten laimėjom prieš abordą dideliais skirtumais ir patekom į finalą.